Vilniaus ugniagesiams pastoviai kelia nerimą gaisrai gyvenamajam sektoriui ir ypatingai šeimos daugiavaikės ar žmonės neįgalus. Dėl to ėmėmės iniciatyvos ir gavę paramą ir palaikymą iš savivaldybės administracijos, nusprendėm atlikti šią akciją prieš šaltąjį sezoną. Jinai tęsis apie porą mėnesių, turėti apie 850 būtų ar šeimų, kurie turės tokį autonominį signalizatorių. Jisai veikia, esant užluminimui, suveikia fotoelektrinis elementas instaliuotas pačiam davyklyje ir skleidžia garsinį signalą. Su vaikai tikrai dažnai lieka vieni ir nu, maža kas gali atsitikti. Tai va, taip, kad priešais užsidegė. Jo, ir kaimynai priešais tuščias būtas buvo, irgi buvo užsidegęs, taigi kaimynai iš viršaus atėjo, pasakė, kad dūmai jaučiasi, o šiaip pas mus net nesijautė visiškai.